Sveiki, savaitės vidury. Kai sakėm, kad koncernas MG Baltic savo rankomis pats vienas yra pasirengęs sukompromituoti visus Lietuvos politikus ir dar vieną kitą žiniasklaidos priemonę, kaip į vandenį žiūrėjom. Jūsų dėmesiui, 5 įdomiausi akcentai iš saugumo paviešintos pažymos apie MG Baltic darbelius. Penktoji vieta – užtušuotas Paleckis. Aiškėja, kad koncernas puikiai žinojo apie prie Seimo organizuotas riaušės ir ketinimus toliau tęsti destruktyvę veiklą. Ir jam viskas čia buvo super. Užtušuotas veikėjas, kuris yra kremlininkas Paleckis, rašė Kurlianskiui. Sveiks tamsta, kurcim pilietinio pasipriešinimo komitetus. Rot front rot. Kurlianskis atsakė, sėkmės. Bet čia ir tušuot nereikėjo, nes Paleckis ir taip yra Lietuvos juoda dėmė. Ketvirtoji vieta. Santykiai su užtušuotais socdemais. Kirkilą vadinęs šūdą malančių feldmaršalų ir grasinęs pasitikti partijos vadus su kameromis, Kurlianskis labai norėjo, kad pernai partijos vadu taptų ne Paluckas, o užtušuotas veikėjas. Ir netgi išrinkus Palucką pirmininkų, koncerno nurodymų, žurnalistas Dapkus neršė, kaip čia Palucką išdulkinus. Netiesioginė prasme. Toks įspūdis, kad Lietuvos politikoje ir žiniasklaidoje seksualinės mažumos jau yra absoliučiai seksualinės daugumos. Nes su moterimis socdemėmis koncernas nesitsatskino. Rasai Budbergytei, Kurlianskis liepė baigti trūkčioti, kur nereikia. Ir duoti Dapkui interviu. Trečioji vieta. Užtušuota partija. Pažymoje nurodoma, kad 2006 metais pavyko įsteigta koncerno kontroliuojama partija užtušuotų pavadinimu. Nes šeštais metais mūsų šalyje tikrai buvo įkurta krūvos naujų partijų. Mūsų saugumas žiauriai gerai maskuojasi, nes netgi žiurkėnui aišku, kad šitos partijos pavadinimas prasideda raide L, trečia yra labai simbolinė B, o baigiasi unosinė, nors būtų dar simboliškiau, jeigu baigtųsi grotelėmis. 16 metais Dapkus sveikina Kurlianskį su politinio projekto dešimtmečiu ir gyrė už toliaregiškumą. Eh, kiek nedaug trūko. Mano mylėjai liberalų gerbėjai, jūs vis dar tikit, kad čia buvo vieno žmogaus problema. Kad Gentvilo ir Aštrevičiaus vedami liberalai vėl atsigaus, kaip pasigauna žolė po gero lietaus. Ir viskas bus gerai. Dabar jau tikrai nebus. 2020-ieji balsuok už politinį MG Baltic projektą. Liberalai dabar turi du kelius. Arba namo, arba atskilti nuo šitos šiltos partijos, įkurti naują liberalų partiją ir tada namo. Antroji vieta. Žvaigždutės keiksmažodžiuose. Saugumiečiams tikrai reikia pieno už jų sunkų darbą. Vyručiai liežuvių nevaldė visiškai. Registrų centrą perdavus susisiekimo ministerijai Dapkus skundėsi. Iš so, kaip triušius. 15 kartų iš so. Ir va čia kyla klausimas, kodėl būtent 15 kartų juos ten tai? Simboliška? Ir kas tą veiksmą darė? Masiulis, tas, kuris ne Eligijus, o Rokas. Vėlgi, simboliška. Kai galvoja, jog esi tas, kuris dulkina Masiulius, o paaiškėja, kad atvirkščiai, būna labai liūdna. Ir svarbiausia, kuogi čia dėti varšai triušiai? Užtušuotas veikėjas, spėjama teismo pirmininkas, kalbėdamas su Dapkumi, sako, kad noriu žiūrėti krepšinį. Dapkus sako, kad jam paje... Bet... Oi. Dar. Ką jis nori žiūrėti, ir tada užtušuotas veikėjas sutiko privažiuoti pasikalbėti. Dapkus krepšinio nežiūri. Ar galima tokių žmogum pasitikėti? Patraukit tą skalyką. Na, o pirmoje vietoje žinoma, pats laisviausias ir nepriklausomiausias iš kanalų ir jo nepamainama generalinė Zita Sarakienė. Pasak pažymos, dūzgė Zita kaip bitė. Aktyviai perdavinėjo koncerno vadovų žinutės Seimo nariams, siekė paveikti jų sprendimus dėl alkoholio reklamos draudimo ir dėl reklamos draudimo per LRT. Kurlianskis nurodinėdavo Sarakienį, kokius reportažus dėti, kokius ne, ką užsipulti, ką pagirti. Sarakienė raportuodavo, jog nurodymai įvykdyti ir nereikalingų reportažų nebus. Spėjo būtent todėl LNK žiniuose taip dažnai rodomi reportažai, kokių jauniklių atsivedė Kauno zoologijos sodo gyvūnai. Nes Kurlianskis taip liepdavo, nes jam patinka. Geriausiai LNK politika apibūdina jų pačių frazę. Kas prieš mus, tą dulkinam. Kas su mumis, tą pamylim. Labai nešvankus kanalas. Kaip pasakytų Jonas Vaitkus, trikampėliai. Beje, fun fact. Jeigu korupcijos bylos herojus pasodins, LNK turės pakeisti vienos laidos pavadinimą. Bus nebe kalinių žmonos, o savininkų žmonos. Radio ir televizijos komisijos užtušuotas veikėjas nutekindavo informaciją Sarakieniai apie konkurentų veiksmus. Pasak pažymos, įdarbindavo jai artimus asmenis, už tai Sarakienė atsilygindavo įvairiomis paslaugomis. Ne, nepagalvokit, dalis apie dulkinimą jau buvo baigta. Tikrai laisvas, tikrai nepriklausomas kanalas. O pabaigai pažymoje cituojamas žinomas filosofas Kurlianskėjo. Gal bent kartą manęs paklausysi, nėra amžinos meilės, yra tik amžini interesai. Amen.
Amen Lanka, amen koncernui, amen liberalams. Ilsėkitės ramybėje ir amžinoji šviesa jums te šviečia. Ačiū visiems, mes pasimatysime savaitės pabaigoje, kartu sulaikykitės ten.